Norime prisiminti šią savaitę minėtą pasaulinę sveikatos dieną, kuris skirta buvo aukštam kraujospūdžiui. Ir jis labai daug kur buvo pavadintas tyliuoju žudiku. Priminkime, daktarė, kodėl? Iš tiesų, kraujospūdžio pakilimas yra nepaprastai pavojingas kiekvienam žmogui. Deja, jaunėja asmenų amžius, kuriems mes nustatome pirmą kartą kraujospūdimo pakilimus, ar tai būtų pirminė kraujospūdimo liga ar antrinė, dėl įvairių priežasčių, pavyzdžiui, inksto akmenligės. Ir sutikčiau, jo galima pavadinti šią patologiją tyliuoju žudiku. Statistiškai, padidėjus kraujo spaudimui 20 mm gyvsidabrio stulpelio, du kartus padidėja rizika sirgti širdies ir kraujagyslių ligomis. Kalbant apie širdį, anksčiau ir vėliau, ypatingai negydomas kraujospūdis sukelia širdies funkcijos nepakankamumą. Šiuo metu Europoje yra apie 2 milijonai žmonių, kuriems jau diagnozuota širdies nepakankamumas. Mūsų populiacija sensta, mes išmokome gydyti širdies kraujagyslių ligas, todėl širdies nepakankamumo atvejų daugėja. Deja, daugėja ne vien dėl šių priežasčių, tačiau ir dėl netinkamo gyvensenos būdo. Dėl to kyla ir kraujospūdis. Paminėčiau druską, paminėčiau riebų maistą, paminėčiau mūsų mažą fizinį judrumą. Mūsų klinikoje atlikta studija, kuri yra jau publikuota, jog Lietuvos sveikais savilaikantys žmonės virš 40 metų turi ženkliai prastesnius deguonies apykaitos rodiklius negu kad amerikiečiai ir europiečiai. Taip pat norėtųsi paprašyti televizijos žiūrovų, pajutus dusulį, pajutus fizinio krūvio netoleravimą ir pastebėjus kraujospūdį daugiau negu 140 ir 90, kreiptis į gydytojus. Šeimos gydytojai puikiai žino, jog reikia tučtuojau įtariant širdies nepakankamumą ištirti elektrokardiogramą ir BNP, B natrį uretinį peptidą. Jeigu šie tyrimai pakitę, būtina kardiologo konsultacija. Yra galimybė šalia vaistų, kurie gydo širdies nepakankamumą, pasirinkti ir papildomus citoprotektorius. Lietuvos rinkoje žinomas citoprotektorius Mildonium, kurį jau pažįsta Lietuvos gyventojai, nes vartojamas yra šis citoprotektorius ne tik tai ligonių, bet ir sportuojančių, sveikų, pervargusių asmenų. Preparatas turi savybę slopinti karnitino gamybą ląstelėje ir nepraleisti pakankamo kiekio blogųjų riebiųjų rūgščių į ląstelę. Tokiu būdu ląstelė persijungia į žymiai ekonomiškesnį energetikos modelį, pradeda skaldyti gliukozę, o ne riebiąsias rūgštis. Ir širdies ląstelė, smegenų ląstelė ar kita kūno ląstelė sugeba prisitaikyti prie bado, prie deguonies trūkumo. Vadinasi, nutukusiam žmogui bus lengviau, širdies nepakankamumu sergančiam žmogui bus žymiai lengviau. Ir netgi pastebėta, jog mažina cholesterolio kiekį kraujyje, pagerina kraujagyslių būklę per azoto oksido padidėjimą. Na ir mes, kardiologai, turime nuorodas, jog patvirtinta Mildonium skyrimas širdies nepakankamumu sergantiem pacientam, kadangi cukrinio diabeto mechanizmas dėja paliečia kiekvieną ląstelę ir reikia jai padėti kvėpuoti, tai čia citoprotektoriai būtų labai svarbus pasirinkimas. Japonų mokslininkai jį išbandė, ištyrė ir patvirtino, o lietuviai kartu su latviais, kadangi tai yra latvių sukurtas preparatas, yra atlikę dvi studijas, kur taip pat ypatingai gerai
preparatas pasirodė senyvo amžiaus žmonėm ir iš tiesų matome, jog jis yra naudotinas Lietuvoje. Taigi, dėkojame gerbiamai daktarei už paaiškinimą, kad mūsų širdelį reikia labai labai mylėti. Ir gerbiamai daktarei, aš labai dėkuoju jūsų klinikos Vilniaus universiteto ligoninės Santariškių klinikos specialistam, kurie mielai pasibaigus laidai pabendrauja su mūsų žiūrovais. Gal sutiktumėte jūs šiandien su jais pabendrauti ir pakalbėti, kaip mylėti savo širdelį stiprinti? Gerai, mielai. Sutinku. Taigi, gerbiamieji žiūrovai, pasibaigus laidai, paskambinėjams jau žinomu telefonu 862-400-0066. Iki 14 valandos galėsite pabendrauti su mūsų mielaja daktarė Grigaliūnė. Ačiū, gerbiamą daktarę. Dėkui Jums.